Lietuvos mokyklų žaidynės. Radviliškis, Keturkalė. Ir jūs esat geriausias Lietuvoje. Taip. Lietuvos rekordininkas Edis Matusevičius mane išmokys, kaip numesti ietį 100 metrų. Neperžengus liniją. Kryžminį ir bam. Wow! Šiandien išmoksim dar vieno breiko judesį, kuris vadinasi hip twist arba Indian step. Čia Lietuvos mokyklų žaidynės ir šiandien kalbėsim apie lengvąją atletiką. Bet kas čia per skraiduolės, tai aš tikrai nesuprantu. Labas, merginos! Sveiki! Nu, įspūdingai jūs atrodėt su šitais dalykiukais. Kas čia yra, papasakokit? Bėgimo parašiutai. Kam jisai yra skirtas? Duoti tokį kaip ir pasipriešinimo bėgant, jog vystume savo greitį. Tai yra kaip toksai treniruočių įrankis. Taip. Gerai, kokią komandą jūs atstovaujate? Radviliškio Vinco Kudirkos progimnazijos komandą. Esate bėgikės? Taip. Lengva atletas ir keturkovės. Keturkovininkės, taip. O kas yra keturkovė? Papasakokit. Keturkovė tai yra varžybos, kuriuose atliekamas yra keturios rungtys. Taip. Kokios? Tai 60 metrų bėgimas, ilgos distancijos bėgimas, tada kamuoliuko metimas ir šuolis į tolį. Ir viskas sumuojami rezultatai. Taip. Ir skelbiami nugalėtojai. Ir jūs esat geriausias Lietuvoje. Taip. Rimtai? Taip. Eik, sau, tai man labai pasisekė šiandien. Net gerai. Dvejus metus iš eilės esam čempionas. Dvejus metus iš eilės? Taip, taip. Super, tai gerai. Nu, o nuo ko reikėtų pradėti visą šitą reikalą? Nuo apšilimo. Nuo apšilimo. Bet gal dar pirmą reiktų ir išbandyti tą... Ne, palikime ant galo. Ne, aš norėčiau dar išbandyti. Ne, negaliu. Apšilt pirmą reiktų. Taip. Pradėsime nuo tokių žingsnelių. Ai, tai kaip per gumytę šokinėjai, ne? Gerai, vienas duris. Ir. Antras pratimas yra aukštai kelt kelius. Taip, žadėjot keturis. Trečias koks? Trečias yra keliame kulnus. Ir savo baksnuojam per užpakalį. Nu, važiuojam. Nu ir dabar jau bėgam. Ne. Nu, gerai, aš skubu visą laiką. Taip, koks ketvirtas? Reikalingas pratimas yra įtupstai. Taip. Įtupstai darome štai šitai. Gerai. Mes va tokia komanda, žiūrėk, sinchroninio įtupstavimo komanda. Prisipažinsiu, nuo pat mokyklos laikų trumpi nuotoliai tie greitieji nebuvo mano mylimiausias užsiėmimas, bet jau kamuoliuko mėtymas, tai jau labai labai mėgau. Bet mane labai domina, matau, kad tu turi dviejopo stiliaus kamuoliukus, kuo jie skiriasi. Taip, šitas yra varžybinis ir jis yra žymiai sunkesnis negu teniso kamuoliukas, jisai sveria 150 gramų ir mes jo salėje nemėtome, nes bijome sugadinti mokyklos turtą, o šitais mėtome salėje, jie yra minkštesni ir lengvesnė, tai su jais nieko nebūtų galima sudaužyti ar sulaužyti. Dabar man labai įdomu sužinot, kaip reikia taisyklingai mesti tą kamuoliuką. Visų pirma, kamuoliuką reikia laikyti šitaip. Čia būtinai. Taip, būtinai. Mhm. Vieną koją į priekį, kitą atgal. Kamuoliuką reikia užsimoti tiesią ranką. Tiesią ranką. Ne taip. Taip. O taip. Ir iš visų jėgų užsimoji ir lenki pro ausį ir paleidi. Aha. Taip. Taip. Lietuvos mokyklų žaidynėse mes, aišku, visada akcentuojam, kad sportas jau šiaip iš savęs yra labai svarbus ir nebūtina rungtis siekti pačių aukščiausių rezultatų. Nu, bet norisi visada šiek tiek pasimatuoti tuos metrus. Kas toliau? Pabandom? Pabandom. Gerai, nu tai tu pradėk. Man atrodo, čia šiek tiek nusileidai man. Jo. Nu gerai, aš mėginu. Dar mažiau. Kaip jums pavyksta motivuoti, surinkti tokius vat, sportiškus, tokius motivuotus žmonės? Motivuoti jų nereikia, jei jos pačios nori. Nes mato iš tikrųjų, jeigu yra rezultatas, ir kartą nuo kartos.
Jeigu buvo septintokė čempionė, tai jau šeštokė nori būti čempionė. Renkasi treniruotės nori, net savaitgaliais ateinam pasportuot kartu su vaikais. Dvejos taurės yra 2018 metų, kita taurė šita didžiausia yra 2019 metų, o kitą važiavom prezidentūrą ir pačio Nausėdos pasiimti taurės. Dar motivacija, kada mes esam iškovoję 2/4 vietas. Kai iškovoję 4 vietą, visą laiką nori patekti į prizininkų tarpą, tai užtat irgi labai didelė motivacija tobulėti. Turim sporto areną, turim stadioną gerą, baseinas už sienos. Dar ir dar kartą įsitikinu ir vis girdžiu tą tokį mitą, kur sako, tarkim, jeigu aš nedidžiajam mieste, tai ten nėra ką veikti, nėra kur judėti, nėra kažkokių renginių, bet yra mitas. Tai yra tikrai, yra pilna tų veiklų, tik reikia paieškoti. Miestais nėra ką veikti, iš tikrųjų. Kaip žmogus turintis vaizduotę, tai aš aiškiai suprantu, kad čia yra toksai bėgimo arklas, prisiriši jį, jis įsikasa į žemę ir trukdo tau bėgti ir nu panašiai kaip su tuo parašiutu. Ne. Tai pasakokit, kas čia yra. Čia yra starto kaladėlės. Jos yra reikalingos žemam startui pasiruošti, kad būtų geriau atsispirti. Tai jūs man parodykit, kaip čia kas turi būti. Dedu prie čia. Rankinės čia. Manijos linija. Rankos čia. Taip. Dėmesio. Ja. Komandos dėmesio. Pakel kelią. Svoris į priekį. O beje, norėjau paklausti, būna jūsų varžytuvėse ir šūvis, ar ne? Taip. Tas. Būna, kad iššokė anksčiau, negu nuskambėjo šūvis. Būna. Kodėl taip atsitinka? Iš streso, jaudinės, bei kad ne paskutinis atbėgo. Gerai, iš savo starto supratau, kad kažkas negerai. Galvoju, gal kažkas visgi su mano avalinė negerai, nes labai jau praslysta. Gal galit parodyti tuos batukus? Čia yra sporto bateliai. Ai, tai čia vinukai yra, taip. Kitaip vadinami startukai. Startukai su vinukais. Taip. Taip. Jie čia išsisuka, kad įdėtum paaštrintus juos, kad geriau kiptų. Ir jie čia naiskai būna, jie įsikimba ir tau neleidžia čia žinėti kojų. O koks būtų jūsų patarimas? Kaip neturėt to false starto, kaip neturėt perdėgimo prieš varžybas? Pirmiausia, prieš varžybas klausiam, ar merginos nesijaudina. Tai jeigu pasako, kad nesijaudina, tai jau yra blogai. Prieš startinis jaudulys turi būti visą laiką ir jisai yra nugalimas, kada kuo daugiau dalyvauji varžybose, tuo didesnė patirtis. Ir tuo mažiau tas jaudulys kenkia rezultatams. Valgykit sveikai, gerai išsimiegokit. Neiti vėlai miegoti, nes tikrai tai tavi išsekina ir tu varžybose būni, kaip noriu miego. Ir tada mokytas sako, kelintą nuėjai miegoti ir tu pasakai kokią antrą. Ir tai yra labai blogai, nes turi išsimiegoti labai gerai. Na, bet man iš atminties nedingsta tas parašiutas. Šitą segamės per liemenį. Taip. Taip, mokytau, kokios instrukcijos? Taip, sprintas yra bėgamas visų greičių. Pradžią padarot greitą, o pabaigoj po truputį lėtėt pradeda. Tai dabar iš karto, maksimaliu greičiu, kiek galit. Op! Jis mane vejasi. Na ką, pajudėjom, pasportavom, o dabar turiu jums klausimą. Filmus mėgstat? Mėgstam. Knygas mėgstat? Taip, taip. Įdomybės visokias mėgstat? Taip. Gerai, tai šita rubrika turėtų jums nekelti problemų ir turit vėl gerai atstovauti savo miestą, taip? Taip. Ar tiesa, kad Huseinas Boltas yra greičiausias žmogus pasaulyje? Taip, tiesa. Taip, tiesa. Tiesa. Kokius jis atstumus bėga, gal žinot? Moras 200 arba 100 metrų kažkur yra taip. Rašyta. Ir 100, ir 200. Ir tiesa, ir kol kas dar nėra greitesnio žmogaus. Pirmas taškas. Kitas klausimas. Ar tiesa, kad LMŽ reiškia lengvaatlečių mažosios žaidynės? Netiesa. O ką reiškia LMŽ? Lietuvos moksleivių žaidynės. Vat ir ne. Lietuvos mokyklų žaidynės. Užskaitau, čia reikia tiesa ar netiesa. Kitas klausimas. Ar tiesa, kad olimpiniai žiedai reiškia 5 žemynų vienybę? Taip. Taip. Kokie yra tie žemynai? Azija. Europa. Australija. Australija. Šiaurės Amerika ir Pietų Amerika.
O Afrika? Sakė. Ai, sakė, gerai. Ar tiesa, kad Virgilijus Alekna yra dirbęs prezidento Algirdo Brazausko asmens sargybiniu? Tiesa. Tu viską žinai. Iš kur tu viską žinai? Ramiai sėdi, tiesa? Tiesa. Projektą dariau apie šią temą. Apie šią temą? Taip, dariau projektą apie Virgilijų Alekną. Na, iškovoja dar vieną užtikrintą tašką. Ar tiesa, kad Airinė Palšytė yra sprinterė? Ne, tiesa. Ne. O kaip tyrime tavo parašyta? Kad jis yra šuolis į aukštį. Teisingai, eina, savo Radviliškis. Wow, gerai. Ir mano paskutinis klausimas. Ar tiesa, kad svajojančių žmonių intelekto koeficientas yra kur kas aukštesnis? Taip. Žinoma, taip. Kaip tą galit pagrįsti? Mes protingos. Ir aišku, jūs kokios? Svajojančios apie naujas pergalės, apie dar tolimesnius horizontus ir svarbiausia nesustoti. Taip? Taip. Tai to jums labiausiai ir linkiu daug svajoti, nesustoti ir siekti savo didžiausių svajonių. Ačiū jums labai. Ačiū. Pasiruošęs? Pasiruošęs! Metam! Gauti! Galėjai ir tiesiau, iš tikrųjų. Sveikas, Edi. Sveikas, Vidai. Klausyk, kaip vertini mano pagavimą? Nu, įspūdingai, žinok, nes ne kiekvienas pagauna tą jėtį. Ne kiekvienas. Tavo įspūdingi metimai, mano įspūdingi pagavimai ir jum pristatau kandidatą į olimpinę žaidynes, Edi Matusevičių, kuris dar yra ir rekordininkas. Taip? Taip. Jėtės metikas, rekordininkas. Man pirmas klausimas, kuris kirbėjo, kai važiavau čia, tai paklausti, kaip tu pasirinkai tą sporto šaką, kuri yra toli nuo tų visų tokių klasikinių, žinai, ir tokių, kaip čia, pop sporto šakų? Tai visų pirma, tėvai buvo lengvatlečiai, mama bėgiojo, tėtis mėtė jėti ir tuo pačiu tėtis dar žaidė beisbolą. Galvos taip, kad aš pradėjau iš viso jėtės metimą, ne jėtės metimę, bet nuo beisbolo. Ai, pradėjau beisbolo. Pradėjau bet vis tiek beisbolo. Jau yra tas jo, toks, ar ne? Jau tėtis nuo mažens matė mano tą tokia tvirta ranka. O nu mažens, tai gal ir vaikystėje buvai tas, kur žinai, maistą. Nenoriu! Gal ne maistą, bet akmenukus kokius labiau ar kažką tokio mėtydavo. Tai... Bet iš tikrųjų čia. Jo, ne, labai patikdavo, tiesiog pasiemi ir svaidai, ir smagu būdavo. Geras. Ir po to tiesiog kažkaip iš beisbolo perėjau jėti. Ar atsimeni savo pirmas varžybas? Atsimenu savo gal pirmąjį Lietuvos čempionatą. Kiek tau buvo metų? Oi, nepamenu, gal 12, koks 13 metų, bet atsimenu tik tai, kad antras likau. Ir, jo, ir tas, čia labai įdomus strigo, momentas. Nei. Įstrigo, kad antras, jo, ne? Jo. Kažkaip labai įstrigo tas širdį ir toliau nuo to momento kažkaip vis stengiaus nebebūt antras. Tai ir vaikam matyt, kurie žiūri laidą, reiktų nenusimint, kad kartais tie laimėjimai ne visada šypsos. Na taip, bet ir šiaip aš jaunas būdamas buvau labai smulkus. Vis kiti vaikai būdavo gal šiek tiek stambesni, stipresni, tai jam gal lengviau būdavo. Tai... O kada tu užaugai? Kiek metų buvo, kai taip nežinau, sproktelėjai? 17, gal 16, kažkur tam tarpe. Jau taip ir ūgių ūktelėjau. Bet tiesiog sakau, visiems neskubėk, jeigu nesiseka toj rungty, tai dar palūkė, gal tiesiog tavo laikas ateis. Gerai, žinok, šitam sporte aš esu ne tai, kad pradinukas, esu nulinukas, bet man tikrai labai įdomu visos technikos, visi apšilimai, viskas, tai ar pamokysi mane? Aišku, pamokysi. Gerai. Pradedam iškin apšilimo šiek tiek, kad prajudint pečiukus, stuburą, kad nebūtų pirmas metimas ir iškart, žinai, kažką skauda. Tai... Ne šiaip yra stereotipas toksai, kad jėtės metimas, tai atseit jėtės metimas, ką taip. Čia dirbi ranka, mėtai, bet taip, bet taip nėra. Ne, yra viskas nuo pėdų iki pat viršaus, tai čia yra grinai 100% kūno metimas. Geras, žinok, aš jau kai su disko metikė pabendravau ir jinai kai man pasakė, kad ne čia meti, o meti atmesdamas ranką, tai supratau, žinai, kad visai kita specifika. Nu ja, ten irgi technika vyroja, tai nežinau, tai pradėkime tiesiog nuo paprastų prasisukimų, kad apšildint pečiukus ir duburą, o po to perėsim prie sunkesnę biškį pratimą. Čia labai svarbu jėtės metimą. O, co. Nes kiekvienas metimas yra ant krūtinės. Neluž. Iš krūtinės, neluž. Iš
krūtinės metamą. Taip laikau ar taip laikau? Taip laikau, taip. Va taip. Aha. Ir ką darau? Dabar plačiau kojas. O dabar, dabar turi sukt pečius ir lyst. Dar labiau, suk iš čia petį. Sukti ir... Suk į ten labiau. Ai, ir va taip. Bet rankos neleng. Vat. Ai, nu jau geriau, gerai, visai smadu. Gerai. Aha. Tikrai nemėtės jėtis. Nu, aš kandidatas į visas sporto šakas, bet ir... Prisėsk, užpakalį žemiau padaryk. Bet ir likau kandidatų, žinok. Tai gal būsi nebe kandidatas jau čia? O galima, nu kiek amžiaus į jėtės metimą, ne vėlų įvažiuoti. Būna ir veteranų, tai. Važiuojam, gerai. Gerai, žiūri, visai neblogai tau čia gaunas. Gerai. Gal eitim bandyt viškai prasimėtis? Galim, man patinka. Tai visų pirma, jėti, nuo ko reikia pradėti, tai žinot, kokie yra paėmimai. Tai čia yra pirmas paėmimas, pagrindinis. O jų dar ir yra skirtingi. Trys skirtingi yra. Tai vienas pagrindinių yra toksai, va, paprastas paėmimas. Šitas pirštas keliauja ant apijos galo. Dedi taip, va. Jeigu tu man čia sulipne juostą, reikia apkliuoti ranką. Ir šitą užkabinė ir čia dedi taip. Tu saugim nepatogu. Čia vienas būdas yra. Aha. Kitas būdas yra šitas pirštas kabinas. Šitas naina aukštyn. Aha. Ir trečias būdas yra toks. Dar ir taip mėgsta. Jo, taip labiausiai skandinavai gal mėgsta mėtyti, nežinau kodėl. Man taip labai nepatogu pirštus atrodo rauna. Aš mėgstu tą tiesiog standartinį. Bent jau tiesiog paėmęs jėti, taip pradėjau mėtyti ir taip toliau mėtų. Antras dalykas, su visai kai mėti, nenuleis rankos žemai. Taip. Nes iškart gausi per alkūnę, per petį, tai stengis laikyti aukščiau. Visą laiką angalis turi būti prie antakio, virš antakio. Gerai, važiuom. Kaip tu sakai, pirma lengvai, be jokių čia didelių dalykų. Kad pajaus, kas tas yra. Normaliai. Nu gerai, tu mestelk. Įdomu pasižiūrėti. Irgi, paėmė aukštai ranką ir paprastai meti, kad įsmygtų. Aš žinok, jeigu būčiau olimpietis, aš būčiau tas skrimeris, kur žiauriai daug rėkia, mane užvestų. O, matai? Treneris reiklus, aš jau matau iš karto, jokių čia, žinai, kiti dar būna, nu neblogai, kaip pirmam kartui, čia taip... Na, didžiausia klaida pas tave buvo, kad meti ne nuo tos kojos, galima sakyti. Ai, supratau. Pas mus yra visa esmė, kad tu turi kuo ilgesnį tą tokį atstumą susidaryti savo, kad iš toliau galėtų mesti ir kuo ilgiau mes. O tu taip jau eidamas ant tos kojos meti, tai čia iš karto viena didžiausių klaidų. Gerai, nu... O. Supratau. Tai jėti yra specialūs batai. Ir nežinau, aš tu atnešiu pabandyti savo batus. Aš nežinau, ar tu nori jas susidėti, išmėgint, pajausti, ką reiškia tikras... O, startukai. Ką reiškia tikras sukibimas su žeme. Tai aišku, kad noriu. Gerai, būtinai pamėginsiu. Kiek žinau, tai tavo treneris yra ir tavo tėtis. Taip. Arba tavo tėtis yra ir tavo treneris. Taip. Sunkumas ar privalumas? Manau, kad kaip tėvas treneris gal labiau mane saugo nuo tų traumų visokių ir panašiai, kad jeigu kažkas suskausta, tai iš karto nuimam labiau krūvį ir panašiai. Kokia yra tavo dienos rutina treniruoti? Na, tai svarbiausia pusė treniruotės prasideda nuo to, kad gerai išsimiegoti reikia. Nes be gero miego tikrai treniruotėj blogai jauties, sunku būna. Kiek valandų miegi? Nu, stengiuos bent jau 9 miegot valandas. Mhm. Čia minimum. Kitas dalykas labai svarbus yra mityba, be ko negali super atletas pasiruošti varžybom ir panašiai. Dvi treniruotės į dieną, kiek dienų per savaitę? 10 ar 11 treniruočių. Va tokia realybė. Nu klausyk, žinok, sukibimą jau dabar jaučiu, visai kitas pojūtis, tai dabar jau gal pabandysim pamėtyti iš įsibėgėjimo. Pabandysim. Gerai. Įsibėgėjimas būna įvairus, bet dažniausiai jisai siekia apie 30 metrų, tai pilnas. 30, tai čia vien 30 atstumą nubėgti jau reikia, žinai. Taip, reikia dabėgti ir dar po to išmest. Tai visas takelis, bet mes iš ten dabar gal nebėgsim, šiek tiek arčiau bėgsim. Gerai. Bėgam pradžiai. Bėgam. Kryžminiai ir bam. Wow! Gerai. Bėgu tiesiai. Jėtininko kryžminis bėgimas. Eik tu nugarą, kaip suskaudo. Eik tu sau. Nu vat, pamačiau tavo tą nerealų metimą ir iškart nori, žinai, siekti rezultatų. O tau, kas dabar yra rodiklis, kurį reikia aplenkti? Kas didžiausias konkurentas pasaulyje? Na, tai pasaulyje yra daug konkurentų. Tai yra estas, yra vokiečiai, trys netgi, gal net keturi. Kokie jų atstumai yra? Na, dabar geriausio vokiečiai yra 97 metrai.
tai o tu kalbė apie šimtą, kad... Jo. Bet realu tau pasiektą šimtą? Nu, visiems realu. Aha. Visi, kurie siekia, visiems realu. Koks yra pasaulio rekordas? 98,5. Kiek tu dabar švystelėjai, va taip pat? Čia dabar čia, nežinau, apie 60 metrų gal. Iš tikro, jau tie metrai virš 80 metrų yra vis sunkiau užčiapiami. Mhm, ten jau niuansai prasideda. Jo, jo, ten jau visos smulkmenos ir panašiai. Gerai, mėginam dar kartą. Tu gali geriau jo angalį pakelt, tu bus lengviau. Virš antakio, kaip tu sakai, virš antakio. Jo, jo, va, okay. Va, dabar gerai okay. Laikai. Ok, tada tas. Jo, taip, jeigu lietai, pabėgi, atsivedi cak, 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 ir tada. Bėgi, atsivedi virš antakio. Nu, gražiau skridau. Nu ir geriau jaučiausi. Aš savo šiandien turiu iššūkį už to pirmo pagaliuko, kad įsmigtų. O. Nu čia jau, įsmigo. Jau tavo tėtis sakytų, beveik, ne? Jo, jau tas geresnis. Jau geresnis. Beveik geras. Beveik geras, jau geras. Klausyk, bet sportų, jėtės metimų viskas nesibaigia. Pirmiausia, sportininko ta karjera, jinai yra pakankamai trumpa. Nu kiek jėtės metikas? 35 kokie, ar ne? Iki 40. Iki 40. Kokia pasaulio rekordininkas, pavyzdžiui, mėtė 40 metų, tai sėkmingai. Kokie tavo planai, kokios mintis? Nu, kuo ilgiau, kiek leis kūnas, kiek norėsiu pats, tai tiek ir stengsiu. Aišku, 40 metų riba gal būtų o po to, įspūdinga. Turėsi mokinių? Mokinių turėsiu, turėsi sūnų. Kuris daug jau 110 šveis. Kuris bandys bent jau 110. O jam sakysi, kad gerai, ar sakysi, kad beveik? Žiūrėsim, dar nežinau. Dar nenusprendžiau, koks treneris norėsiu būti, žinai, tai. Edi, visą laiką sportuodamas, aš kažkaip atsimeniau, filmas toks buvo. Edis... Erelis. Edis Erelis. Man, žinai, kažkuo... Tu man būsi Edis Erelis. Man kažkaip, bet tam filme daug tokios sportinės dvasios, kur žmogus užsivedęs, užsibrėžę savo tikslą ir siekia bet kokią kainą. Tai vat ir tau tikrai ačiū labai už visas pamokas. Dar kartą įstikinau, kiekvienas sportas turi savo niuansus, savo kažkokį žavesį. Ir tau didžiausias sėkmės. Tau 100, tau olimpinio aukso ir tau tėčio pasakymo gerai. Dėk. Nu, ačiū. Dėk labai tau. Ačiū. Sveiki, aš su B-Boy Danny, aš šoku jau 15 metų breiką. Mano pagrindiniai įkvėpėjai Lietuvoje buvo Unique Style B-Boys ir Invisible Soul. Mano mokytojas yra B-Boy Mali iš Invisible Soul. Man asmeniškai patiko breikas tuo, kad jis yra pats atletiškiausias šokis. Nėra ne vieno kito šokio, kuriame yra tiek dinamikos, būtent kiek breikia. Vienintelis dalykas, kodėl breikas vadinasi breikas, dėl to, kad mes šokam pagal muziką, kuri vadinasi breakbeatas. Ir jinai skamba taip. Šiandieną mes mokinsimės judesį, kuris vadinasi hip twist, arba kitas jo pavadinimas yra Indian step. Pagrindinis dalykas, štai šituose visuose judėjimuose viršui, tai yra rockingas. Rodu, tai yra kūno judėjimas, į priekį atgal stovit koncę, groja, pum, siubuojat, rocking. Ok, tai dirba mūsų klubai, dirba mūsų krūtinė. Tai rocking atrodo štai taip, čia pilnas rocking, greitai atrodo taip. Tai pirmas dalykas, pirmas žingsnis, ką mes padarysim, mes turim spirt mūsų koją, bet spirt turit nuo sulenkto kelio, va, nuo čia, nuo čia. A ne, turite įsivaizduoti, kad su kulnu paspirėt kamoliuką, jisai guli priekį ir jūs jį paspirėt. Spyris. Toliau, užlipom iš tos kojos ir kitą koją mes pakeliam. Kai jau išėjau pakelšti šitą koją mūsų, kaip ir minėjau, aš mėgstu vadinti šitą judesį hip twistu, tam, kad mes, hip reiškia klubas, twist yra posūkis, tam, kad mes galėtume pasunkti mūsų klubą. Toliau, jeigu atkreipsi dėmesį, mano koja yra čia priekiai, kai aš pasuku klubą, aš nededu į vieną liniją. Aš dedu ją šiek tiek toliau. Vat, pas mane yra visai plačiai. Galima ir čia dėt, bet esmė, kad būtų jūsų kojas gan plačiai. Tai judesys atrodys taip. Spyris, statau, persuku. Ir svoris turi būti pas mus ant labiau ant priekinės kojas negu ant galinės. Dabar su koja grįžtam atgal.
koją pritraukiu, pasuku koją ir tuo pačiu metu spiriu. Lygiai taip pat iš kūno. Dar kartelį. Jeigu atkreipsi dėmesį, koja tokį arba šešetą nupiešė, arba tokio panašią labai į kabutę. Bum. Užlipu ant kojas ir su šitą koją twistinu. Op. Ir viens. Ir du. Trys. Ir keturi. Ką mes darome toliau su rankom? Rankos judės pas mus visiškai natūraliai, lygiai taip pat, kai vaikštam gatvėje. Jeigu aš žengiu su dešinė koja į priekį, pas mane kairė ranka kyla. Jeigu aš žengiu su kairė koja, pas mane dešinė ranka kyla. Tai lygiai taip pat ir čia. Viens, pakeičiu kojas. Ir dabar, vat, kai su šita koja žengiu, tada ir pakeičiu rankas. Viena ranka gali būti prie klubo pas mus, čianais, gali būti prie galvos, gali būti šita ranka prie galvos. Bet esmė tokia, kad mes pakeičiam rankas būtent tuo momentu, kai priešinga koja daro žingsnį. Viens. Grįžtam į spyris, ištiesiau ranką, pakeičiu, vis dar laikau ranką. Ir tada, kai darau žingsnį, aš pakeičiu rankas. Ir viens, du, viens, du, viens, du, viens, du. Bum. Tai yra vienas seniausių breikų judesių. Sėkmingai jį naudokit, naudokit vakarėlėse, naudokit diskotekose ir iki greito.